Sveiki visi, čia Priežiūros televizija, jo Kazimieras Juraitis, primenu, kad šita televizija yra jūsų, o jeigu jūsų, vadinasi, turite išlaikyti kaip karvę šart arba vištas lesinti arba šuniukui kaulą duot, tai va televizijai reikia lėšų. Neužmirškite to, o pas mus šiandien Žilvinas Užkuraitis. Be precedentinės bendruomenės, nu, bendruomenių yra gaudės vaišnavų pasaulyje, bet kad šitaip varytų į pasaulį su pretenzijom į suverenės teises kiekvieno žmogaus nario, tai aš negirdėjau, gal aš nežinau tiesiog. Nu, per ilgai buvo mūsų spausti, tiesa, laba diena, bendraminčiai, per ilgai buvo mūsų spausti, tiesiog turim seniausius pasaulyje raštus, kurie žmogų išlaisvina, žodžiu, ir niekas nieko nedaro kažkaip, nu, atėjo laikas ir dabar, kai tik pradėjo sistema globalinė, dėti pavadėlius, ant nosės visokius dalykus ten kabinti, sako, davai kabinkit. Tai paskui, pala, jeigu aš iš Dievo esu vidūną, galima pasiskaityti. Jisai sako, mes Dievuje, mes iš Dievo, nu, ir tiesa, mūsų puslapyje yra vidūno labai geras toksai straipsnis, vat, Gaudijos Vaišnavų bendruomenės puslapyje. Nu ir tada supranti, jeigu Dievas sakys, kad jo, dėkitės kaukės, sudėsim, bet jis to nieko nepasakė. Nu, tai kaip sakant, tai... Ai, tai kiti santykiai, kur, jeigu skaito kokią Bhagavad Gita, ar ten, kaip pasakaitė prieš miegą, paskaitė ir vėl iš ryto nusiminęs eina, tarnauja ten kažkam. Gerai, kad ir paskaitė, nu, nors nu, nauda visą laiką, kiekvieną kartą, kada susilečiam, sako Dievo žodis, va tas ir yra, čia Dievo žodis, ten parašyta, tai susilėti su Dievu. Koks skirtumas, kokia forma, svarbu su juo. Laiko klausimas, kada gal pabusti. Nes tas tai nereiškia, kad aš jeigu jau skaitau kokį šventraštį, jau ten pabudau. Bet visą laiką norisi praktinę naudą. Nes, nu, jeigu vien tik tai kaip pasakėlė skaityti, o paskui vėl kitaip daryt. Tai čia vietmainystė. Na tai taip, nu, tai norisi, kur praktinė nauda vat iš to? Iš visko turi būti praktinė nauda, netgi iliuzijos vatos. Iliuzijų praktinė nauda apgaut žmogų kažkaip, tai tenai užmigot. Mažai grupeliai žmonių. Taip, ten. Tai o kokia, kaip mum tą praktinę naudą išgraibyti iš priklausimo bendraminčiam šitiem? Vat, kur ta praktinė nauda? Nu tai va, tai gaunasi, kada mes gyvenam pagal, vadovaujame, sakykime, Dievo kurtais dėsniais įstatymais, tai mes gauname viską, sakoma sanskritu, kama, mokša ir artha. Kama reiškia, mes dievotų būdu savo geismą, savo norus patenkinam. Nu, sako, jeigu vat yra geismas, ženikis, vesk. Ta prasme, nu, mes gaunasi dievotai darai, okei, patenkinsi, vaikų gali prisidaryti, kad nori, atsibuos, paskiau net galvoti, kokia nesąmonė ten, žinai. Nu, tai vat kama. Artha reiškia finansinis aprūpinimas. Turėsi tu viską, jeigu tu vesi, ten vaikai atsineš su savo karma, likimu ir namus ir ten viską. Nu, o mokša reiškia išsivadavimas. Tu gale gyvenimo dar pas Dievą sugrįši. Tai čia tokia nauda. Fantastika. Viską turi ir dar, nu, tai ką. A kitu atveju čia įmakalojas, nu, toj žemėj. Čia, žinai, prisiminiau anekdotą, nežinau, vietą ar ne, kaip tarybiniais laikais buvo, kaip žydas įsidarbino į sandėlį ir sako, nu, ką tenai yra. Ai, vat ir to, yra no, ir dar 140 rublių atlyginimą moko. Ir atlyginimą dar moka, sako. Sandėlininkas būdavo prie visko ten. Tai čia panašiai man nuskambėjo, jeigu gerai gyveni, nu, tai čia viskas tavo, nu, tai tik fantastika. Nu, gerai, o, vat, pavyzdžiui, žmonės dažnai skambina ir klausia. Vat ten žmogaus pažymėjimai, ten tie, ar pasas Hofmano, ten, ar kuo ten gyvas žmogus nuo asmens. Galit papasakot, va, kuo skiriasi, nu, gimimo liūdimas yra gimimo liūdimas. Nu, o dabar, kuo skiriasi va, tas, kur jūs duodat, va, pagal Hofmano pasą arba ten. Tai, Kazimierai, suprantate, aš visą gyvenimą, 55 metus ir kaip dauguma mūsų visų, galvojom, kad pats pirminis dokumentas yra gimimo liūdimas. Jisai pasirodo dar vadinamas kitaip, jisai mirties liūdimas. Nes gaunasi taip, kūdikis gimsta ligoniniai ir ligoninė siunčia į civilinę metrikaciją tokį pranešimą, kad atsirado, nu, žmogus. Civilinė metrikacija
padaro tokį gimimo aktą. Ir ten parašyta, kad vat, gimė toksai Žilvinas, ten parašyta, kad gyvas. Pažiūrim tada, va, gimimo taip, taip. Sudarimo aktų registravimo knyga. 966, tai čia vat... Čia maniškis, jo, čia yra titulinis tos knygos, kur daug tų gimimo aktų, aha. Titulinis viršelis. Taip, čia titulinis viršelis, o paskui, čia vat pavardė, vardas, žinios, tėva, tėvystė, amžius apie tėvus, jo. Kas kur dirba. Ir taip. Ir gimimo liudijimą sistema arba valstybė sudaro pagal šitą aktą. Ir jinai laiko žmonės tamsoj, nepasakydama, kad tavo vaikas gimė, tai tu pagal tą gimimo aktą tėvai galėtų padaryti pasą vaikui. Nu. O dabar sistema padaro gimimo liudimą, sako, dabar tu tapai asmeniu, privalančiu nešti naudą sistemai. Pala, jeigu gimė gyvas, jisai jam priklauso šis pasaulis, išteklių dalis kažkokia. Ir tėvai, jeigu sąmoningi, jie padaro pasą. Tai va tas vadinamas Hofmano pasas, jis yra viens prie vieno padarytas pagal gimimo akto išrašą, kurį pripažįsta visas pasaulis. Ar tu Vokietijoje būsim, ar Prancūzijoje, ar Rusijoje, ar kažkur. Mhm. Nu ir gaunasi, kad žmonės laikė tamsoj, o dabar sako, aha, tai dabar jūs pasidarykit gimimo liudimą per 3 ar per kažkiek mėnesius, nes jeigu nepasidarysi, ir nesako, kad jūs patys galit pasidaryti. Nu tai va taip gavosi, atėjo toks laikas, kad atėjo tos žinios ir dabar patys mes galim daryti. Tiesiog reikia išsiimti tą gimimo akto fotokopiją iš civilinės metrikacijos. Jėk, o kodėl čia dar rusiškai va, yra čia lygiai tas pats, bet čia spausdintinas jau? Rusiškai man atsiuntė vienas pažįstamas, jisai Vilniuje, matyt, rusiškai išdavinėdavo tuos aktus. Pati sistema viens prie vieno. Mhm. Nu ir pasievat, kur darom. Vardas, pavardė, kada gimė, miestas, tėvas, kas motina ir 3 liudininkai. Apačioje dokumento yra tam šiam 6 metų mano gimimo. Ai, va, ir yra 3 liudininkai. Bet ir parašyta Zaksas. Gal ten aukščiau, tai yra žemyną eina pasižiūrėti. Tai yra apačioje. Gimimo akto įrašas. Vat, irgi. Ir mūsų tam pase sudaromam taip pat yra 3 liudininkai. Tai va ta tarptautinė teisė ir susišaukė, ar jinai buvo sovietmečiu, ar jinai dabar, toje lietuviškoj versijoje yra pas mane 3 liudininkai. Nu gerai, dabar žiūrim, kažkoksai... dar grįžtam prie lietuviško. Jo. Iš esmės tas pats, o gyvas. Gyvas, gyvas žmogus. O gimimo liudime jau neberašo, kad gyvas. Tai yra asmo, asmo negyvas. Tas gimimo liudimas ir yra asmo. Ir jeigu bauda kažkas už greičio viršimą skiria asmeniui, tas gimimo liudimas, jis net prie stiklo nebuvo mašinos, greičiausiai, pas daugelį. Bet baudžia ir gaunasi, kad turi savo energiją pinigais atiduoti gyvas tas žmogus. Nors jį, sakykime, nušovė skalbimo mašina, kabėdama ant stulpo, nu, kur šaudo tą greitį. Tai aparatas gali fotkinti gyvą žmogą. Nu, čia disbalansas visiškas, nu, nesąmonė. Nu, gerai, tai palauk, tai dabar vis tiek grįžtam prie to akto. Aktas yra pirminis dokumentas, jeigu gauni jį į rankas, tada pats daraisi savo taip. Dokumentą. Taip. Nu, ir kas iš to? Nu, tu rodai visom institucijom, kad esi gyvas, o gyviems žmonėms yra tik tai žmogaus teisų deklaracija, Europos žmogaus teisų konvencija ir šventrašiai. A. O asmenims visi įstatymai, jeigu tu asmo, nes su kuo mes prisistatom, vat, nu, sakykime, byla kažkokia ir ten teisme, ir kuo mes prisistatom pagal tai mus ir ten teisė. Jeigu tu asmo, nu, viskas asmo, tu privalėjai, tu turėjai, tu nežinojai, bet neatleidom tave, viskas. Bet jeigu tu, žmogus, teisėjas, jis taip pats yra asmo, jis negali teisti aukštesnio, nes čia yra žmogus. Čia netgi nesusilieja tie indai, čia kita visai, kita respublika. Ir mes nieką neskatinam nei nesilaikyti. Jeigu tu asmo pilietis, laikykis. Bet jeigu tu dar ir žmogus, tai tu jau naudojas kaip įrankiais, tais asmenių, piliečių. Jeigu matau, kad man žala bus. Pavyzdžiui, gavau baudą, realiai, baudą ten biškį viršiau greitį.
sakoma, žinai, klysti žmogiška. O tas aparatas, tas kalbimo mašina ant stulpo, kur fotografuoja, taigi jisai ne žmogus, jisai neklysta. Ir dabar nori tą sistemą mus padaryti robotais, kad viską čiotkai tiksliai darytume, neklystume ten. Mes žmonės. Jeigu aš žalos niekam nepadariau, niekas nenukentėjo, tai kodėl aš turiu dar baudą mokėti? Yra tokių momentų. O kur trečia šalis liudininkas to įvykio, vat greitį viršijau? Turi būti trys šalis. Nu, jeigu yra aparatas, sakykime, bet jis negyvas. Nu, už juos sėdi koksai policininkas. Tai dvi šalis, aš ir policininkas. O kur trečia? Kur, nu, yra tokių dalykų, kur... Manipuliacijos visokios, neaišku, bet dvasiai kažkokie tau reguliuoja gyvenimą, jo, kažkas tai ten. Nu, ir eina Lietuva toksai dabar kaip flagmanas į robotizmą tokį. Visi būsim robotai, dabar čipai, skiepai, nu, viskas, kai sakant, aparat. Gerai, grįžkim tada dar, kad žmonėm vis tiek būtų dar aiškiau, iš kitos galbūt pusės. Nu, gerai, pavyzdžiui, išduoda gimimo pažymėjimą. Pagal kokią teisę, niekam į galvą net netina, pagal kokią teisę tas dalykas daromas apskritai, kas reglamentuoja va, tuos vietus? Pagal jokio, va, jeigu Kazimieras va, sugalvosit, va, ką ten valstybė pasidaryti, žodžiu, nu. Visus apgauti ir viskas. Jūs per dvi savaitės, greičiau, atsakykime, pasidarykit gimimo liudimą, kurį išduoda Kazimieras, Kazimiero valstybė. Viskas, jisai... Jis tada nuo to momento jisai tampa asmo ir nu, tu valstybėj privalai, nes tu asmo. Ai, o paskui sugalvos Kazimieras, nežinojimas net leidžia nuo atsakomybės, bet ašgi tave, tu patsgi sutikai. Jo, jo. Patsgi, nu, pats sutikai, jo. Pats nedareigi. Jo, ten, nes, aš, nes gavai tą gimimo liudimą ir tu, pats negali nurodyti gyvam žmogui, bet jis su tą patinį su gimimo liudimu ir jisai tada sutinka, taip, aš esu gimimo liudimas. Koks aš gimimo liudimas, tai yra negyvas popierys asmo. Nu tai vat, koks momentas gaunasi. Tai vat tą skirtumą reikia. Arba policijai, kada ištraukia vat, nuotrauką, asmenybėj nustatyti, įrodo, sako, va, nuotrauką. Kazimierai, sako, čia tu? Žmogus žiūri, žiūri. Dauguma pasakytų, čia aš. Bet čia yra popierys. Čia yra nuotrauka. Aš esu, va, čia, esu gyvas. Tai vat, ta sistema nori mus prigauti per va, tokius dalykus. Ir šitų dalykų nemokina nei švietimo įstaigose, nei abiturientai išeina, jie net nežino, kad yra toksai gimimo aktas, pagal kurį, tai yra pirminis dokumentas, pagal kurį tu gali daryti savo dokumentus. Niekas nedraudžia. Gerai, bet tada pažingsniui. Štai gimimo aktą išsiemė. Tarp kitko, kaip jį galima išsiimti? Žodžiu, padariau tokį video, kaip užsisakyti per civilinę metrikaciją, per Google, žodžiu, kaip surinkti, kaip atsispausdinti formą, prašymą. Paleidau tą filmuką, praeina dvi dienos ir civilinė metrikacija sistemą pakeitė. Dabar galima eiti per valdžios vartus tenai, sudėtingiau tipo. Bet aš nuvažiavau į civilinę metrikaciją. Jie iš pradžių išdavė man gimimo liudimo kopiją kažkokį, išrašą tokį. Aš sakau, ne, ne, man reikia to, kur... Gimimo aktas, kur ten tas pirminis. Pirminis jo. O kam tau reikia? O kodėl čia tau? Aš galvoju, staigiai taip primėčiau, sakau, tam genealoginiui medžiui. Sakau, užsakėm labai rimtoj firmoj. A, genealoginiui medžiui, žinai, sako, tai tikriausiai pagal tėvo liniją. Galvoju, ką sakyti, aš pirmas tik tokį. Taip, sakau, pažydus tik tai pagal motinos liniją. A, jo, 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 jo. Va tokį nesamoningą pašnekėsi turėjom. Bet jinai sako, nu, kad su tavim čia laiko negaišti, greit nuėjo, atšvietė ir man padavė. Ir sakau, tai patvirtinkit, kad kopija tikra. Ne, sako, nuo 17 metų mes nebetvirtinam. Brač, galvoju, nu, gavau, bet ne, nu, nepatvirtinta, nu, kad, žinai, galvosi. Tai, bet paskui mano vaikas nuvažiavo, irgi jis ten prišnekėjo kažko gražaus, jam patvirtino. Ir aš tada dasykį nuvažiavau, sakau, mano vaikui patvirtinot ir sakau, tas genealoginio medžio, kas ten sudaro firmą, reikia, kad patvirtinta kopija. Patvirtino tada. Toks. Nu, nu jo, čia vėlgi. Nu gerai, bet dabar jūs turėsit šitą, savo turit, tada rašot visus, jau parašėt ir ministerijas, ir įstaigas tų asmenų savininkam. Nu taip gaunasi. Taip, taip, taip. Vadins, jūs, ne, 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 aš jums nepriklausau. Taip. Nu, taip. Aš esu asmo. Bet aš priklausau tik tai
tol, kol man tai naudinga. Kol jeigu matau, kad jūs darot nusikaltimą su savo įstatymais, aš žmogus. Aš turiu naudas gauti, aš turiu reguliuoti. Ir ta sistema, valstybė turi žmogui tarnauti. Dabar visi asmenys piliečiai tarnauja sistemai, skalbimo mašinai. Tai čia lygiai taip pat, kaip metrikai tarp vakcinavimas ir testavimas ir viskas. Jie pakiša pasirašyti. Taip. O tu pasirašai, neskaitęs. Nu, taip pat skaltas. Taip. Ir nieks, ne, už durnumą bažnyčiai nieks muša. Kal, ne, kaip čia? Nieks kits čia nekalt, mergų žėlė. Net sakau, yra durniai ir bažnyčiai muša, yra tasgi posakis amžinas. Pats sutinki, nieks tavęs nevertė. Bet čia neišmanimas. Esmė, kad jeigu yra valstybė, tikra valstybė, jinai turi žmonės šviesti. O tai ką veikia švietimo? Nesuinteresuota dabar. Dabar valdžia. Valstybė yra mes, o užgrobė valdžia, parazituojantys. Nu, tarp kitko, Lietuva nelabai valstybė. Google galima surinkti tuos skaičiukus. 4 vienetai, 0, 4 penketai. Nu. Ir atsidaro teismai ir Lietuvos Respublika, ten tai parašyta, minima kaip įmonė. O jeigu įmonė, tai jai reikalingas pelnas. Parduoti miškus, žmonės, nu viską. Ką tai? Savo nepriklausantį turtą, kitaip tariant, vagė mūsų turtą ir pardavinėja, žinai, ten ir paskui nežinia, kur pinigai tie eina. O valdžia dalinasi. Jo, prisidengia, kad, nu, valstybė. Bet tai jie patys jau rašo, kad ne valstybė, bet, nu. Nu gerai, pafantazuokim tada. Dabar apie 600 žmonių artėja jau likitos. O kas bus, jeigu bus ten 6000, tarkim? Nu, kad ir 60 tūkstų. Nu, va 60, kas bus? Vienas skambina pažįstamas, jisai mūsų bendruomeniai ir jisai sako, aš tokį sako, pranašingą kažkokią viziją mačiau, kaip sapną. Nu, sakau, kaip čia, kas ten buvo. Sako, 2004 metais pasikeis Lietuvoje religija. Buvo, o. Ir jisai sako, čia tikriausiai mes. Nu, nu kas čia žino. O kas čia žino. Nu, čia dievo plano, nežinai čia, bet jeigu mes tą darom švariai, skaitosi, paskutinė atrama religijos yra teisingumas. Jeigu mes, vat, kaip bendruomenė ir kaip kiekvienas teisingumo laikysimės, tai labai toli nueisim. Palauk, teisingumo dar reikia dar kartą. Kas yra teisingumas? Satyam. Čia yra Bhagavad Gitos, taip? Taip, pagrindinis šiandien. Satyam teisingumas. Reiškia, jog žmonių labui faktus pateikti. Tokius, kokie jie yra. Jų nevalia iškreipti. Socialinės konvencijos reikalauja sakyti tiesą tik tuo atveju, jeigu įmaloni, bet tai nėra teisingumas. Teisybė reikia sakyti atvirai ir drąsiai, kad kiti sužinotų, kokia tikroji pagėtis. Kai vagis vaginami vagimi ir apie tai, kad jis vagis, perspėmi kiti žmonės, tai yra teisybė. Nors tiesa kartais nemaloni, jos lėpti nedera. Teisingumas reikalauja, kad viso labų faktai būtų pateikimi tikri, taip apibūdinama tiesos savoka. Va, jeigu testai feikiniai, reiškia feikiniai. Jeigu nepjauna ten liga visų, reiškia nepjauna. Jeigu nereikia vakcinuotis, nereikia vakcinuotis, taip. O nemeluoti. Yra įrodyma, jeigu taip yra, nu taip. Taip. Ten skaidru, tarp kitko, ir parlamentinė asamblėja, Europa, lygiai taip pat šneka, bet kodėl pas mus viskas taip iškraipama, va, nukerta galus, išvarto. Todėl, kad neturi pagrindų filosofinių. Vat Lietuva, sakykime, jinai neturi jokios filosofijos. Jokios. Kas pašlamina biškį vat, pinigėliais, o, sako, finansavimas, mes dabar ten... Tai va, tai yra filosofija, va, tai yra filosofija. Nu, bet čia į pražutį, čia jau... Bet tarp kitko, va, tas draugas gal ir yra teisus, va, keisis religija, nes čia pinigai dabar kaip religija pasidarė, dievas kažkoks tai, apeinama viskas, va, yra, va, nauda, va, ten kažkam tai... Nu, bet tai kur tu panaudosi, negali net nei išvažiuoti, nei... Nu, a, gerai, nei tada jeigu jau apie pinigus prakalbom, laida prasidėjo nuo to, kad reikia visą laiką išlaikyti. Už kuraitis, už pinigus, vėlgi straipsnis buvo 15 minučių. Va. Už pinigus dalina dokumentus nevaleisiančius nesilaikyti Lietuvos įstatymą. Vat perku parduodu, taip, už pinigus. Man kai už pinigus, tai iš karto reikėtų turbūt už guzikus ar už kažką tai kitą. Ar tarp buvo irgi suverenų. O kam jis pinigus renka, mes už dyką duosim. Tai ką su tais pinigais daro? O ką už dyką duosim? Nu, pažymėjimą kokį išrašiais, pavyzdžiui. O tai jisai uždyka? Kaip lapų sausų pririnksim, ant ko? Tai vat man irgi būna, ir kas iš to, kai tu pasidarysi. O kur veiksmas kitas, sekantį žingsnį? Taip, taip. Tai ką jūs darot su tais pinigai? Nu, tai pirmas dalykas, sakykim, tai jūrų teisė yra. Pagrindinis, ko gero, jos postulatas, tai yra pranešimo teisė.
pranešti raštiškai, kas tu esi, tavo pozicija, kas tu ir pranešti ne taip, kad kokiem gamtai, žinai, vat, paukščiukam ar ten žvirbliam. Pariekavai miške, ne? Jo, bet kitiems žmonėms, kitiems suverenam ir tom kitom sistemom, nes sistemos jos yra visur, dengia vienus kitą žodžiu. Nu ir pranešom, mes tai suruošėm ministerijom, prezidentūrai, atsakymus gražius gavom. Nu, gavom taip, padėkojo, susipažinom, nu, va toks, gavom ir susipažinom, okei. Okay. Nu, tada ambasadoms praktiškai pranešėm visam pasauliui. Tai kainavo ne vieną tūkstantį eurų. Ir dabar, jeigu mes neturėtume jų, nu, čiulptume letiną, kaip meškas, nu, ten tam irštuvai. Panašiai kaip televizija, mes visą laiką pradedam ir baigiam, mes atlyginimo negaunam, bet ir praktiškai jūs išsilaikot save. Jeigu visai nutrūktų va, šitas jūsų, būna ten ir 3 eurai. Atsimenu, mažiausia buvo centais net kažkoks žmogus, bet vat gertinas. Gal nuoširdžiai. Bet nuoširdžiai paėmė ir centais. Jo. Tai 3, tai 10, tai 30, būna ir 200. Netgi 300 pasitaiko, bet jau retai, žinai. Va, bet jeigu neišlaikysi, tai ir nebus. Mums reikia santykiauti su ta sistema, kita, kuri išnuomoja patalpą. Kainuoja, jo, nuomoja elektros aparatūrą. Remkit prieš džiazo televiziją. Nu gerai, o vis tik tai, nu vat išlaidos bus, susikaups pinigų, nu vat 660 tūkstančių, tarkim, pasieks, ar ne? Po 60 eurų. Ketvirtis milijono, Buškuraitis milijonierius tenai bus jau tenai, kuris taip padės. Kaip Buškuraitis, tai bendruomenė. Ai, nu, tai... jeigu taip žiūrėti, jo. Kad kaip dauguma bendruomenių, net ir religinių, aš tiesiog žinau iš praktikos, tik tai tampa kokiu nors vadovu, bet tai būna įprastai, nu... Nu, to į Euroviziją važiuoja, kemperį arba vandens motociklą nusiperka, paslapčiom. Tada atsiranda, žinai, graži mergelė, o jisai vienuolis. Žinai, jisai vienuolis, bet mergelė atsiranda. Paskiau finalė viskas paaiškėja, būna baisi gėda ir gaunasi žlunga visas tas reikalas. A mes norim, kad, nu, kad viskas testusi. Jeigu gaunasi, mes teisingų būdų darom, tai gaunasi va tie kama, Artha ir Mokša, geismas būna patenkintas. Materialus aprūpinimas irgi yra. Visko pakanka, maisto pakanka, drabužių, pramogų, rogės, nu, kas tiek, nu, aš nežinau, ten. Ir finalę tu dar pas Dievą iškeliauji. Tai, bet jeigu klausom, žinai, televizoriaus tenai kažkokių ten filmų, jie sako, va šitaip reikia turėti jachtą, ten grupinį kokį, tai dar ten finalė pragaras. Nu, taip, sielai. Tai čia vat... Nu gerai, vat, tai lyg tai per pasaulį plečiasi bendruomenė, o fizinėje vietoje, vat lažuose, naujuose tenai didėja biškį kažkiek? Va, to kitoj, jau nusipirko antrą sodybą. Va, buvo štilius. Turim apie 20 sodybų. Yra toj naujųjų lažų bendruomenė. Mhm. Mes susijungiam su Gintaro Lunskio tą bendruomenę virtualią ir dabar vat, jau 2 sodybos iš 20 nupirktos. Tai liuks, klausykit, reiškia ir materializuojasi tas dalykas, ne vien tik idėjiniam lygmenį. O kam tas reikalinga, kad išgyvent brangiai reikalinga? Jeigu... Kad jisai džiaugtųsi, nes kada tu girdi vieversi, vavarnienai parskrydo ten, a kada tos lakštingalos vasarą, nu vsio, vien, nu, tu gyveni džiaugiesi, turi savo kažko. Nu. Gerai, nu tai ką, rašykitės į Gaudijos Vaišnavų bendruomenę, neformaliai tik tai, nepirkit pažymėjimus, bet tapkit žmonėm ir viskas. O jūs remkite prieš džiaz televiziją. Savo televiziją. Dosniai. Pagal galimybės. Gerai, ačiū ir iki kito karto. Sėkmės.